Taip, tai kokia idėja čia dabar pas mus yra su tuo žemą dažniu? Išsipjovėm balkio dalį iš pradžių, kad plokštė priglūstų iš viršaus, nes buvo tokia niša. Apsibrėžėm skylę, kur žemą dažnis pats maždaug bus. Aišku, tą galėjom padaryti iš viršaus tik tai. Tai paskui su va tokiom va technikom persižymėjom į kitą pusę, čia aišku nieko naujo, daug kas taip daro, tiesiog susigrėžėjom į kitą pusę skylės. Na, čia tai buvo lengva su ruošiniu tam tikru viską perkelt taip. Tai vizija mūsų yra, kad bus dvi plokštės, viena iš viršaus, kita iš apačios ir su muštiniu jos persisuks per skardą. Ir kita yra čia. Ir tada ant jų abiejų ir kartu tos skardos prisisuk žemą dažnis. Tai žiūrėsim, kaip laikys, kiek ten bus tvirta, bet man tas patoginas, jis gult. Bet žodžiu, šiaip tai turėtų būti kaip ir viskas ok, jeigu ne, tai ieškosim kitų sprendimų. Čia vienas midas įdėtas, aukšto dažnių podiumai irgi plius minus yra jau sumontuoti. Ir liko dar vienas midas. Na ir žiūrėsim, čia tikriausiai, kad šiandien tą žemą dažnį, tai aš jau labai norėčiau, kad būsim sumontavę. Tai vat, dabar biškį praleidom progreso, bet šiaip ar taip, tai čia yra dviejų plokščių sumuštinis, tarp plokščių yra skarda sutraukta. Na ir dabar padarėm tokią detalę, kurią kol kas prisukau tik tai, kad matyčiau aukščius, jog čia padaryt kažkokias atramas, galbūt velkro kažkokią juostą priklyjuosim, jog prisitvirtintų daugiau viskas. O paskui, kai jau čia viską išsidėliosim, kai jau čia susiplanuosim, tai šitą detalę nusuksim, aptrauksim medžiagą ir prisuksim atgal per daugiau truputį tvirtinimų, nes šiaip jinai neblogai ir pačią palangę suriša. Čia jos apdirbti per daug irgi nėra tikslo, tiesiog nuputėm juodai, kad neprasišviestų pro tinklelį. Na, prieš visą šitą, tai reikia dar tą palangę mums dabar užsandarinti aplamai visą. Ne apdaila, bet vat šitas vietas visas, čia nieko mums nereikia, jokių skylių. Dar prisuksim, čia yra plokštė pačioj, kurioj montuosi stiprintuvai, tai prisuksim bent vieną varžtą per vidurį iš čia, kad būtų galima, na, kad būtų ramu tiesiog, jog nebus kažkokio laisvumo ir kad nebarškės ten. Šiaip, na, aišku, kad turėtų būti standesnė šita vieta, bet virinti pačio kėbulo ar kažko labai tai nesinori per daug. Bet kokiu atveju savo sudirbs žemą dažnis, tai net abejonių nekyla. Vienas labiausiai užknisančių momentų yra, kai tu perki produktus ir jie neturi fiškių, reikia prisikomplektuoti papildomai. Tai mes dabar tą situaciją ir apturim. Procas neturi savo fiškės, neturi savo plago, duona. Ir žodžiu, na, Gytis pamiršo užsakyti,
kad esmė tai tame, kad prie vienų modelių būna, prie kitų ne, ir tai labai trikdo, tai aš dabar radau tokio, kokios reikia, tik tai neturi maitinimo realiai, nes ant tos pačios fiškės eina maitinimas, tai radau su tais pačiais pinais kitą, išardžiau ir sudėsiu, žodžiu, kad būtų tikriausiai bus rudas minusai, o baltas pliusai. Nebuvo kitokių spalvų, nebent mėlyna, žalia. Tai, o čia maždaug taip dabar yra tas rėmelis pagamintas, kuris apsitrauks medžiagėlę ir per jį visas rautas išeis į saloną. Kol kas aš jo tikslingai nevilkau. Viskas vat, kad matytųsi. Prisukom stiprintuvą, čia 5 kanalis yra. Prisukom procą, subas yra. Tai ten jau yra pradėta truputį ir su laidai žaist. Aišku, čia dar nieko nesimato per daug. Tik susiegiau maždaug kaip ten kas. Sudėjau stiprintuvą ir procą taip, kad prasilenktų kiek įmanoma maitinimo su signaliniais. Čia yra viskas surinkta. Ir dangteliai. Tiesa, palangės grotelės buvo išdulėjęs visas porolonas, ištrupėjęs, tai persišvietė viską nafik. Nuskutom ir naujus sudėjom, čia irgi nauja medžiagėlė yra. Nes matosi, kad neskarda. Ir šitą reikia nuvalyti. Nu, blemba ir kaip ir va tokie reikalai, tai čia mums visai nedaug liko. Aš visai tikiuosi, kad šiandien užsidegs lemputės visos, ne ugnis. Kad užsišvies visos lemputės, kad jau mes galėsim bent išgirsim žemadažnį, nes palangės nepabaigiu, kol čia negroja. Yra tikimybė nemaža, kad reikės viską lupti ir žiūrėt, kas barška, kas trata ir panašiai, tai tikrai nėra reikalo surinkti čia sėdinių ir viso kito dabar. Tai dabar eisiu su ta fiškė išsiaiškinti iki galo viską. Ir tada reikės kaip ir pabandyti jau paleisti tą sistemą. Tai mes dar neturim vieno aukšto dažnio, kadangi čia buvo skanai pa žmogų į... Na, jie naudoti yra. Žmogus turėjo anksčiau, nežinau, kur jie buvo realizuoti prieš tai, bet... Bet vienas buvo tvarkytas, legendinio visiems žinomo senelio Dzimidavičiaus, bet jis vis tiek neatlaikė, kažkas jam nepatiko tam aukštą dažnį, tai nupirkom kitą, užsakėm ir kol kas mes jo neturim. Tai dėl to mes ir neskubam montuoti aukštą dažnių. Tai vat ketvirtadienį lygtais turėtų būt. Iki to mes turim pasidaryti realiai viską, vat, kad žemadažnis gerai skambėtų, kad nieko nebūtų, jokių barškesių, traškesių. Ir viskas realiai, ir kad tiesiog veiktų sistema jau maždaug. Nes, kaip ir sakau, nieko čia beveik neliko. Bemvas bus kiam šeštas paskui. Pirmadienį atvažiuoja, šiandien yra antradienis. Tai dar tarp jų tikriausiai turėsim automobilį su žemadažnio montavimu. Kaip ir pabaigėm šitą projektėlį, jau liko visai nedaug. Galutinis vaizdas palangės yra toks, savininkas atvežė dar žibintą, kuris yra stop lempos. Tai čia bagažinė pilnai funkcionuojanti, viską galima susidėti. DSP čia, stiprintuvas čia ir žemadažnis čia. Niekas neužimta jokios vietos, viskas viršuje, jokių laidų. Apart to, kad nueina ištapinė, daugiau nieko nesimato. Jau kaip ir kroja šiaip sistema. Podiumas su aukšto dažniu čia, dėja turim tik tai vieną sveiką aukšto dažnį. Tai laukiam, rytoj turi mus pasiekitas ir tada jau sumontuosim sistemą. Bus tik tai derint belikę. Dabar Gytis padarė, kad grotų šiaip, kaip ir šnekėjom, iš vis be aukšto dažnių, kadangi tie midai visai neblogai į viršų tempia, aišku, su nemažom korekcijom. Tai, nu, neblogai groja. Ta prasme, kasdieniam vartojimui, šiaip nevaržybom, ne žmogui, kuris yra
ten melomanas baisus ir panašiai, tai gerai groja. Net nelabai kažko pasigestum, nėra kad lokalizuoti gali labai tą žemą dažnį. Nors jisai įrima registrą aukštesnį tokį, pagal, ne pagal savo šiaip reikalavimus dirba, bet viskas susiveikia. Šiaip pasibandėm, pažiūrėjom, pažaidėm, tai yra didelė duobė automobilį 7 Hz, paskui 105, paskui 280, kažkas tokio, nu tai čia tipinės anuliacijos, kurių nedengia, čia šiaip eksperimentas buvo, tiesiog prametėm taip greitai. Tai nedengia nei žemą dažnis, nei niekas, tai galima nesunkiai pasiskaičiuoti pagal dažnius, kad tai yra tiesioginė įtaka pačio kėbulo matmenų. Ir absoliučiai visuose automobiliuose ta problema išlieka, kam įdomu ir nežinot, galit pabandyti tonų generatorių ir pasikeitalioti dažnius po biškį ir išgirsit, kad atsiranda didelis nulis duobė. Tai viskas su šituo, kaip ir viskas, rytoj detalus detailing, kas žino, kas seka, Mantas Jakaitis, berods pavardė, su savo Chrysleriu, kurį neseniai nusipirko, jisai tokį daily mašiniuką, kaip supratau, nori pasidaryti. Atvažiuojame, mes jam truputį pagelbėsim su sistema, biudžetinis variantas, realiai ten žemą dažnį, mes tik tai darysim visą kitą, jisai pats bandys, tai pas mus svečiuosis, irgi pafilmuos gal kažką truputį į TikToką. Tai mes jam darysim, kas susiję su žemą dažniu, o jis pats užsiims su durimis ir dar ten kažkuo, ką jisai nori pasidaryti. Turim senolį jau pas save, tai ką mes čia darysim, ką man tas darys, tai aš nežinau. Aš dar irgi nežinau. O čia mes turim tokį vaizdą, kad šitoj vietoj turi atsirasti žemą dažnis. Lemo biškį šviesos trūksta, bet nieko matysis. Ir kažkaip gaminsim taip, kad sėdynės reguliuotųsi, kad jo nespaustų, tai tarp šitų vietų turi būti. Žemą dažnis mes taip kažkaip galvojom, kad galbūt tilps, čia gausis laiptukas toks, kad vat nuo čia maždaug eis, tada žemyn, ir tada į gylį čia truputį, tai tą vietą išnaudosim kaip portui. Ir žemą dažnį bandysim vat čia vat taip pastatyti. Čia galbūt kažkokius spaudelių laikiklius padarysim ir panašiai. Dedasi jisai trijuostė į tono, pigia biudžetinė. Tai prasimetė laidus žmogus jau, pasiruošė vietas maždaug. Ir mes esam jam kažkada pardavę, čia jau išmetė gal tą padėžutę, nemat. Žodžiu, pirko AP8.6, 6 kanalų integruota DSP sustiprintuvo ir buvo susimontavęs į savo gumerį, bet dabar sakė, išims ir pakeis į šitą mašiną, nes jinai tiesiog daug daugiau bus eksploatuojama. Tai žiūrėsim, kas čia gaunasi, matuosim ir bandysim po truputį gaminti.